Štai čia už mano nugaros matome vos prieš keletą mėnesių Panevėžyje atsiradusią naujovę – skaitmenizuotus autobusų tvarkaraščius. Domimės, ar šis atnaujinimas buvo reikalingas ir kokia panevėžiečių nuomonė apie juos. Retai pasižiūriu, daugiausiai laikrodį savo. Ta prasme, į grafiką ir į laikrodį. Žinau, kad yra. Labai gerai. Žinom, kada atvažiuos. Greitai. Nereikia ilgai laukti. Gerai, labai patogu. Galėtų ir nebūti. Pasižiūrė čia ir viskas. Matai, kada atvažiuoja autobusas, už kiek minučių, kiek laukti teks. O gal pėstute paeiti stojimą galima, jeigu ilgai laukti. Aš manau, kad tai labai gera idėja ir pati labai naudojosi tuo. Tai tikrai nepamaišo. Na, tiesiog nereikia kažkur kitur žiūrėti, ar programėlė kažkokia ir ant esančios šito, tai viskas skaitmeniškai matosi puikiai iš tikrųjų ir patogu. Labai patogu, labai gerai va žmonėm, bet nebereikia čia žiūrėti, pasižiūri ir viskas, labai gerai patogu. Ar tokių atnaujinimų reikėtų visose stotelėse Panevėžyje? Galėtų būti. Visai gerai. Jeigu nieks nedaužys, nelaužys, žinot, mes mėgstam naujoves niekinti. Reikėtų ypač va ten prie politechnikumas buvęs dabar kaip tenai kitaip vadinasi. Toj stoteliai būtų labai gerai. Aš manau, kad reiktų kiekvienoje autobuso aikštelėje, nes aš asmeniškai naudoju telefone, bet žinau, kad yra žmonių, kurie tos galimybės neturi ir tikrai daug patogiau yra matyti, kada atvažiuoja autobusas, už kiek minučių tuo pačiu metu. Galėtų ir visose būti, kodėlgi ne? Nu, geriau visose stotelėse, patogiau žmonėm.